Spalio 7 dieną Kaune Lietuvos, Austrijos, Bosnijos ir Hercegovinos bei Azerbaidžano U19 rinktinių futbolininkai dalyvavo sąžiningo žaidimo mokymuose, kuriuos vedė sąžiningo žaidimo pareigūnas Gerhardas Dunauskas. Lietuvos jaunimo rinktinės treneris Svajūnas Česnulis teigia, jog tokie mokymai yra naudingi ir verčianti susimastyti. Aš tos mokymus matau nebe pirmą kartą. Teko būti ir su kitom rinktinėm, ir kai buvom Portugalijai su U19, irgi buvau UEFA atstovas, kuris skaitė tokius mokymus. Tai mūsų jaunimui, jaunuoliam, tai yra labai gera prevencija ir tie pavyzdžiai tokie, tai aš manau, kad yra super. Aišku, susimasto, jie skaito spaudą, žiūri televiziją, sakykime, kad ir keli metai atgal ir mato, kad ir Lietuvos klubuose tas vyko, buvo nuobaudos ir jie tai mato, žino ir supranta. Mokymus vedęs Gerhardas Dunauskas sako, jog sutartų rungtynių Lietuvoje mažėja, o prie to prisideda ne tik sąžiningo žaidimo mokymai, bet ir kitos prevencinės priemonės. Tokie mokymai yra vykdomi, sakykime, ne tik Lietuvos žaidėjams, jie yra vykdomi tiek Europoje, tiek visam pasaulyje. Ir be abejo, esant, sakykime, sudėtingai situacijai Lietuvoje, kas liečia sutartas rungtynės. Palyginus su praėjusiu sezonu, aš galiu pasidžiaugti tai tuo, kad mes, sakykime taip, informacijos iš UEFA šiais metais gavom ženkliai mažiau. Padeda tiek aktyvi Lietuvos futbolo federacijos veikla, rungtynių inspektavimas, tai yra prevencija, stebėsena, asmeninių poveikio priemonių taikymas ir be abejo tai yra švietimas.